First of all, today the only good thing that we won. We didn't play good, and the reason because we won, we make few times some crazy 3-point shot last second. So this is not way how we gonna keep winning. Juventus play much more better than us today. They show us how to use their strength. We didn't follow any our rules in defense, what we prepared before the game. And like I said, Kalizakis made, this crazy 3-point shot from half court. After that, Radičević, last second shot, also 3-point shot. So that's the reason because we won today. Treneris sako, šiandien vienintelis geras dalykas, kad laimėjome. Pavyko laimėti dėl kelių tokių įspūdingų tritaškių paskutiniam sekundėm. Šiandien Juventus žaidė tikrai geriau, parodė, kaip išnaudojo savo privalumus. Mes nesilaikėme savo taisyklių gynyboje ir mūsų išgelbėjo būtent tie tritaškiai, Radičevičius ir Kalizaka. Coach, I don't know if you know, but in arena was a scout from Minnesota that to watch Kalidzakis. How do you think, did he left him a good impression? I must tell you that he is my good friend, so we will talk about him for sure. I will let you know what impression Kalidzakis left. Klausimas buvo apie tai, kad arenoje buvo Timberwolves scoutas. Ar kaip mano, ar paliko gerą įspūdį Kalidzakis, treneris sako, žinau, kad buvo, tai yra mano geras draugas ir mes pasikalbėsim su juo apie tai, kokį įspūdį paliko Panajotis. And how do you think, was it a good motivation for Kalidzakis, you know, because scout is watching him, so play better, or it's just... I will skip answer, so... I think that every player must have motivation. Doesn't matter who is. Just because of game, because of basketball, you must have motivation. No matter who is in the crowd, in the gym. Klausimas buvo, ar skautas galėjo labiau motivuoti Kalidzakį. Treneris sako, žaidėjas turi būti visada motivuotas, nesvarbu, kas jį bestebėtų tribūnoje. Puikios mintis po rungtynių. Po praluštų rungtynių mano puikios mintis. Ir Hebrai padėkojo už geras rungtynės. Nu ką, tu žaidi, kontroliuoji, esi viduje, esi į priekį, 3 taškai ir tu gauni per paskutinės 3 minutės 4 tritaškius, 3 iš jų paskutinę sekundę atakos, griūnant į priekį kažkoks Kalidzakio nesąmonė. To pačio Radičevičiaus į tą pusę paleistas kamuolys. Nu tai ką aš čia galiu pasakyti, vaikinai dirba iki galo, iki, kaip sakau, graužė parketą, bet tu gauni tokius tritaškius. Tiesiog, ne mūsų pusėje buvo krepšinio dievai, reikia pripažinti, nors aš jais nelabai tikiu darbu ir kontrolę ir atsakomybę, bet nu šiandien tas įvyko, tai turbūt man reiks pakeisti savo požiūrį ateityje. Treneri, dar nesu matęs tokio jūsų laimingo po pralaimėjimo, ar dažnai teks tokį jūsų pamatyti? Retai matysit mane tokį po pralaimėjimo, bet šiandien neturiu priekaištų nei vienam žaidėjui, taip turėjom rūpešių, taip mes su 3 tritaškais ir taip su 2 galima sakyti tritaškais mes žaidėm lygias rungtynės ir netgi turėjom, kaip sakau, kitų nesamoningų tritaškių, kontroliavom situaciją, turėjom pranašumą, bet, reiškia, gerą darbą darome. Tai dėl to aš ir laimingas, dėl to aš patenkintas šiandien žaidimu savo komandos. Kuris dalykas šiandien liūdnesnis? Ar tai, kad išvyksta pagrindinis centras Kupšės ir tai buvo jo paskutinės varžybos su Juventus apranga, ar tai, kad nepavyko pasiekti pergalės? Kad čia gal nėra ko liūdėti, iš tikro, ne vienas čia nėra labai kažkoks tai blogas dalykas, sezonas ilgas, pasitikrinom su Panevėžiu, kur mes esam, kokiam lygmenyje arba kokybės, kokioje esam stadijoje, tai suprantu, kad su jais galima muštis, o tai yra svarbiausia, tai yra, kaip čia, komanda Eurocupo sukomplektuota tam turnyrui, turintis ten galbūt daugiau tų resursų klubas, bet mes galim su jais žaisti, išvykoje žaidėm ir čia jokių neturim problemų. Man buvo tas svarbiausia, taip kad sakau, dėl to, o Kupšės išvažiuoja, irgi žinojom, kad jis išvažiuos. Tai irgi, kaip sakam, tam ruošėmėms, gal nepavyko tik tai atrasti žmogaus, bet gali būti, kad teks kentėti iki to, sakykim, lango vadinamo rinktinių, bet jeigu ne, gal jeigu atsiras žmogus, tai ir kviesim.
Aš kiek klausiau, tai žinau, kad turit du variantus, tokius konkrečius, taip? Jo, yra tokie du vaikinai, kurie liktai taip jau ir ne, bet reikia juos perleisti ten per tokią Synergy programą gudrę dar, reikia pasižiūrėti gyvai rungtynės, ką jie veikia, gal ir taip, bet dažniausiai būna tai visa pirminis įspūdis gan neblogas, paskui pasižiūri, kad nu ne, tai va, tai bijau, kad to neatsitiktų, bet nu tikiuosi visada geriausio. Ar jūsų nuomonė išblaškė bent kažkiek krepšininkus tie nuolatiniai stabdymai, laikrodžio nebuvimas ir galų gale net pranešėjo laiko skaičiavimas? Jo, pranešėjas labai taip silpnu balseliu ten sakė, jis galėjo rėkti ir reumoti ten. Ne, viskas gerai, abiem komandom buvo ta pati situacija, nu ką aš čia galiu pasakyti, tiesiog neleido, nežinau, gal vienu metu mum tai buvo negerai, nes jau perlaužėm rungtynės, mum reikia ritmo ir sustoja. Taip, bet lygiai taip pat buvo ir Panevėžiui, taip kad sakyti, čia kažkam tai padėjo, kažkam nepadėjo. Sunku man pasakyti, bet tai aišku, tai yra tokia, nu, galbūt nelygis truputėlį, galbūt tas įvyko, kad taip, gaila, kad taip įvyko, bet čia, kiek žinau, tai ne pirmą kartą įvyko. Už ką ten ta techninė pražanga buvo? Tiesiog už ramų kalbėjimą. Ramų? Ramų, iš tikro. Mane įspėjo, bet aš taip ramiai, galbūt taip šiek tiek spaudžiančiai, bet sakiau tiesiog. Ir nei keiksmažių, nieko gavau techninę. Bet nežinau, nu teisėjai matyt mano, kad buvau vertas. Jeigu davė, reiškia vertas. Vaitku šiandien, nu taip nes 0 iš 6 metimų, 0 taškų. Ar sveika šiandien buvo viskas gerai su? Kaip ir gerai, gal tokios truputėlį kažkur tai ritmelį pametė. Gal jam va šitos minutės stabdymai nepadėjo, nežinau. Nu, kažkas tai buvo truputėlį, nu ne jo diena, galų galia, tai natūralu, kad nu vat nesužaidė jisai šiandien, taip, tai ne jo diena, ne jo rungtynės. Bet aišku, buvo sutarę esant reikalo, jeigu ką atsitraukti, ten tarkim, nuo Radiševičiaus, nuo kai kurių kitų žaidėjų ir turbūt staigmeno jam buvo, kad primetė tritaškių. Radiševičius, taip. Irgi tragiškų procentų metė iki šių rungtynių Kalaidzakis. Iki kol paėmė tą balerūno, tą žingsnį dėjo į priekį ir nuo vidurio paleido į tą pusę ir įmetė. Taip, tai nu ką padarys, aš kaip sakau, čia tie krepšinio dievai, nu Radiševičius niekam nemeta, bet mum įmetė, nu tai nu, yra kaip yra. Turim priimti vyriškai, iškentėti tokią situaciją, suprasti, nėra čia tragedijos.